mielosios ir gerbėmieji, džiaugiuosi ir sveikinu Jūs virtualiai apsilankius Valdovų rūmų muziejuje. Mūsų patyrę gidai palydės Jūs per nuolatinės ekspozicijas ir parodas. Tikiuosi, jog ateityje apsilankysite pas mus gyvai. Esu Gediminas, Valdovų rūmų muziejaus gidas. Šiandien aš Jūs palydėsiu po mūsų muziejaus pirmojo maršruto ekspozicijas. Šiame maršrute Jūs pamatysite atkastus, per 30 metų archeologų atkastus senuosius tiek valdovų rūmų, tiek dar ankstyvesnius pirmosios Vilniaus mūro pilies išlikusius išsaugotus mūrus. Matysit visą architektūros raidą nuo 14 iki 17 amžiaus vidurio. O mūsų kelionę pradedam čia, muziejaus vestibiulyje. Kodėl čia? Nes tai yra labai svarbi vieta Vilniaus istorijai. Ar ne tik Vilniaus, juk šita vieta, kurioje mes dabar esam, yra ir pirmosios Vilniaus mūrinės pilies vieta. Žinoma, daugelis, kuris ateinat į rūmus, ateinat į valdovų rūmus, tie, kurie atkusti pagal 16 amžiaus pradžioj pradėtų statyti rezidenciją, bet pasirodė, kad po šita rezidencija, po atkastaisiais rezidencijos pamatais, išlikus ir visa pirma Vilniaus mūro pilies. Ir štai tarp tų naujųjų mūrų šio laikinės interjero Jūs iš karto pamatysit senuosius atkastus mūrus. Štai šitos sienos, kurios čia yra, jos kaip tik yra iš kunigaikščių, pirmųjų gediminaičių laikų. Eime, aš dabar parodysiu patį seniausią mūrą, kuris šiuo metu yra Lietuvoj ankstyvesnių mūrų šiandien dar nesam aptikę. Štai čia mes dabar prieisim prie sienos, buvusios pirmosios Vilniaus mūro pilies gynybinės sienos. Na, iš pirmo žvilgsnio atrodo, iš tiesų tiesiog tik plytų mūras ir jisai gali kažką pasakyti, o vis dėlto iš tikrųjų tą mūrą kiekvieną kartą galima prakalbinti. Štai atkreipkit dėmesį, kartais, kai einat labai pirmo eiliai, atkreipkit dėmesį taip, kaip mūre yra surišamos plytos. Pačio seniausio mūro, kuris vadinamas vendiniu, kartais baltiškuoju, mūsų krašte mūro pagrindiniai bruožai yra tokie. Žiūrėkit, kaip klotos plytos eilėmis. Dvi ilgos plytos, trumpu galu, vėl dvi ilgos, vėl trumpu. Štai šitas mūras, toks ryšimo būdas, atkeliauja į mūsų kraštus, matyt, kartu su kryžiuočiu, su vokiečių kryžiuočių ordinais. Taip mūrytos pilys Baltijos pakrašty, Vokietijoje, dabartinės Latvijos, tai yra buvusios Livonijos teritorijoje, pradėtos statyti dar 13 amžiaus pradžioj. Ir jeigu kada keliausit į Šiaurės Lenkiją, aplankysit pirmasis kryžiuočių pilis, arba Latvijoje seniausios 13 amžiaus pilis, pastebėsit, kad yra visiškai to pats mūras. Na, žinoma, ne vien tik plytų ryšimo būdas nusako laiką, bet jeigu dar atidžiau pažiūrėsite su mūrus, atkreipkit dėmesį, kad šitie mūrai labai pjūvėje keistai atrodo. Pažiūrėkit, tartum, štai plytos gražiai sudėtos tik viena eile. O visas vidus užpildytas rieduliais, kalkiam, plytų nuoskalom. Ankstyviesi mūrai iš tikrųjų nepigus dalykas. Tai yra technologija, plytų gamyba. Tai, žinoma, vidų tarptų mūrų užpildydavo tai, kas buvo šalia. O mūsų krašte riedulių iš tikrųjų yra nemažai. Tai jais ir užpildydavo tas sienas. Sienos gynybinės storos, jos yra iki 2,5-3 metrų storio, o kaip rodo patirtis ir dar išlikusių pilių liekanos Europos kraštuose, jos buvo iki 10 metrų aukščio. Pilis pirmoji mūro, kurias šią sieną gynybinę vieną iš jų ir matom, te užėmė viso labo apie 35 arų sklypą. Žmonės klausė atėję, tai palaukit, sakau, kodėl pasirinko mūrai senai mūro piliai būtent šią vietą, ne Gedimino kalną. Mes įpratę, yra Gedimino bokštas, Gedimino kalnas, bet iš tiesų pasirodo, kad jei būtumėm čia atvykę pirmųjų gediminaičių laikais, na ir, tarkim, kunigaikščio Gedimino laikais, tai šioje vietoje stovėdami dabar stovėtumėm, na,
ant kalvos. Na, sunku tą patikėti, nes kai atvykstate į mūsų muziejų šitą vestibilį, jis nusileidžia eskalatorium. Bet nusileidę eskalatorium, bent 3 metrus dar tebe stovit prieš 700 metų šioje vietoje ant kalvos. Reikalas tas, kad per 700 metų nuo Gedimino laikų žemės paviršius, na, dabartiniai katedros aikštės vietoj ir čia aplink valdovų rūmus yra pakilęs iki 8 metrų. Žmonės gyveno, statė, perstatė, intensyviai gyvendami keitė ir žemės paviršių jį tartum augino. Ir štai, kai atėjo archeologai ir pradėjo kast, tai esat girdėję, kad po žemės paviršium atsikasė rezidencijos 16 amžiaus pamatai, atsikasė senosios pilies kontūrai, štai šitie senieji mūrai ir visas pirminis reljefas. Ta kalva buvo tartum ragas, dabar tai tikrai žinom, nutysusi nuo Gedimino kalno iki dabartinės katedros ar varpinės, maždaug apie 6 metrus šioje vietoje iškilusi viršale šio rago tiekėjusios Vilnios upės atitekančios nuo Bernino sodo, ties dabartinę katedrą pasisukančią į Neries pusę ir ten žymiai arčiau negu dabartinė Neris, įteikėdavo tiesiai čia už šalia Nacionalinio muziejus esančio Mindaugo paminklo, įteikėdavo į plačią įsiliejusią Neries upę. Ir štai, kai rinko vietą mūro piliai, jai pasirinko kaip tik šitą ragą, šitą vietą. Panašu, kad šiai dienai galim tokią mintį pasakyti, kad atrodo dar ant Gedimino kalno, Gedimino laikais, na, mūrų lik ir nebuvę. Na, bent jau jai sąžininkai sakant, tai nerasta. Tie mūrai, kurie iškilo tenai ant Gedimino kalno, matyt, sietini jau, na, greičiausiai su Gedimino anūkai, su jo gaila ir Vytautu. Tuo metu ten be abejo būta pilies, ten tai būta medinės pilies, kaip ir medinio miesto. Viso miesto ant tų kalvų, kuris yra, kur dabar kalnų parkas, stalo kalnas, buvęs Bekešo kalnas, kurio šią dieną faktiškai nebeliko. Ten gyveno pirmieji Vilniaus miestiečiai. O čia, šitoj vietoj, kaip tik ir esam pirmoji Gediminaičių mūro pily. Einam toliau. O dabar esam po valdovų rūmų pietiniu korpusu. Ten už manęs yra Pilies gatvė, katedros aikštė. O čia, būdami šioje vietoje, apžvelgiam visą didžiulę erdvę, kurioje matome atkastus senuosius mūrus. Šioje pusėje geriausiai išlikę ir atkasti jau rezidencijos 16 amžiaus pradžioje iškilusioje Lietuvos didžiųjų kunigaikščių rezidencijoje, čia žemutiniai pilyje. Anapusę pažvelgus, mes matom įvairių laikotarpių mūrai, tiek Gedimino laikų dar, senųjų mūrų fragmentus, senosios, pirmosios mūro pilies ir rezidencijos, jau 16 amžiaus rezidencijos sienas. Architektai ir archeologai, dirbdami čia, didžiausia dėmesį kreipė į tuos senuosius, tikruosius išlikusius mūrus. Ir pagrindinė užduotis, na ir etika to reikalauja archeologui, ne viską iškast, o palikti ateities kartoms. Palikt dėl to, kaip paminklą, jei kalbam apie mūrus, ir palikti tuos dar pilnai neištirtų žemės paviršius, kad naujoji karta, kuri ateis, visą tą atliks žymiai geriau. Štai dabar turim atkurtus rūmus. Šitie rūmai turi dar ir vieną labai svarbią paskirtį, bene svarbiausia, nes šitie mūrai, šitie pastatas, naujasis pastatas yra skirtas tam, kad apsaugotų tai, ką archeologai atkasė. Ir štai dabar, jeigu pažiūrim į tą erdvę, mes matom, kad štai atkastas visas korpusas senuosios rezidencijos, bet tos naujosios sienos, kurios dabar iškyla atkuriant rūmus, jos nesiremia tuos senuosius pamatus, o remiasi į atramas, į sugrėžtus į žemę polius tarp tų senųjų pamatų, ir tartum visas kompleksas yra pakabintas, kad po juo išliktų tai, kas yra tikra. O dabar mūsų pasivaikščiojimą po ekspoziciją pradėsim nuo šio maketo. Jeigu atidžiai pasižiūrėsit, daugelį čia esančių pastatų atpažinsit. Matot, tie, kurie yra pastatai šiuo metu stovintis gana ryškiai, parodyti taip, kaip jie dabar atrodo žemės paviršiu, atpažinsit katedrą,
katedros varpinę, štai atkurtus valdovų rūmus, o ten tolumoj senąjį arsenalą ir Gedimino pilies bokštą. Tik tas Gedimino pilies bokštas, kiek keistokai atrodo, matau, turi tą baltą kepurikę, kaip ir šalia aplink gynybinės sienos bokštai baltas spalva pažymėti. Tai šiaip pastatų nematysi žemės paviršių, nebent kažkas iš jūsų buvo labai ir akilus, eidamos katedros aikšte, matė tarp pilkų katedros plytelių, rudom plytelėm nutysusias linijas, kuriomis yra ir šiuo metu katedros aikštėj pažymėtos buvusios pilies, gynybinės sienos, bokštai. Bet čia jie tartum iškyla į paviršių ir dar. Kodėl parodyti tik būtent šie pastatai, juk turbūt nekeista, kad pilies teritorijoje per daugelį šimtmečių turėjo būti daugiau statinių, bet čia parodyti tik tie svarbiausi mūro statiniai, ne tik, kad mes žinom apie juos čia buvus iš senų planų, bet svarbiausia, jie visi buvo aptikti. Jei kartais jų pamatai, tai yra vos 50-70 cm gylyje nuo dabartinio žemės paviršiaus. Todėl, norėdami būti sąžiningais, tiek archeologai ir istorikai, rengdami šį maketą, tik tuos statinius, kuriuos tikrai žinom čia esant, parodė, na ir iškėlė balta spalva. Vilniaus pilis užėmė tuo metu apie 10 hektarų. Na, pilį visą sudarė tartum 4 pagrindinės dalys. Čia dabar mes matom, atpažįstam katedrą. Daugelį šimtmečių katedros, šalia katedros, po krikšto stovė ir senieji viskupų rūmai, čia gyveno ir kapitulos nariai, aukšti dvasininkai. Ir tartum šitą dalį aplink katedrą ir katedros aikštę galėtumėm pavadinti savotiškai dvasiniu valstybės centru. O jeigu dar prisimint, kad po katedrą išlikė ir pagonių šventyklos vieta, tai iš tikrųjų matyti tūkstantmečiais buvusi dvasinė visos mūsų tautos vieta. O toliau matoma pačioj valdovų rūmus ir daug mūro statinių, tai šitą dalį, kaip visą kompleksiuką, iki štai ten iškylančios bažnytėlės kontūro, galėtumėm įvardinti kaip civilinės valdžios centrą. Pati rezidencija gyvena valdovas, administracija, toliau vadinam oficinom, tai yra biurokratai, mūsų kalba šnekant, kurių iš tikrųjų pilį reikėjo labai daug ir jų čia iš tikrųjų buvo daug tų žmonių, na, nepamirškim, Lietuvos didžioji kunigaikštystė, jos masteliai ir dydžiai, o ten, kur Vilnelė tiekai neri. Na, mes visi kartais labai dažnai kalbam, arsenalas, kartais tiesiog neįsisamonam, bet jeigu pervesti mūsų šių dienų kalbą, tai būtų tarum krašto apsaugos ministerija, tai yra ten, na, tokia kariškoji dalis. Ir štai ant kalno iškilę mūrai su mūsų bokštu, tai Jogailos Vytauto mūro pilis. Žiūrėkit, kai atsikūrė tie tūriai, tai man kartais atrodo, na, taip pasižiūrėjus iš apačios, ar jums neprimena, kad tai yra karūna. Tartum karūna. Aš įsivaizduoju, jei atvyktumėm prieš kokius 500 metų nuo Šeškinės kalvų ir pažvelgtum į šitą vietą, tai ta iškilusi pilis ant viršaus, tartum sakytų, atvykstat ne kur kitur, o į karališką į miestą. Tarp kitko, atvykom į atkurtus valdovų rūmus, tai kai vartojam šitą terminą, tai turim suprast, kad nuo 16 amžiaus tai nebuvo tik tai pastatyta rezidencija. Iš tikrųjų, pačią seną ir senuosius valdovų rūmus mes dar matom ant Gedimino kalno. Dabar jie yra kitoj pusėje nuo Gedimino pilies bokšto, tai yra griuvėsiai statyti, matyti Vytauto Jogailos laikais, bet žinot, 15 amžiui, kai senosios, tas viduramžių pilis pamažu neteko savo reikšmės, nes jau atsirado šaunamasis ginklas, artilerija, tai tos senosios pilis pamažu virto administraciniais centrais, tai yra didžiulių valstybių, kaip Lietuvos didžioji kunigaikštystė, na, pagaliau rezidencijom, ir jau valdovai nebe norėjo lipti ten ant kalno ir tiesiog ieškojo čia apačioj pasistatyti tą rezidenciją. Ir tartum, štai tą savo tasą, savo tradiciją nuo Gedimino kalno, Gediminaičiai perkelia čia ir štai šioje vietoje, kur dabar ir esam, ir išauga šita rezidencija. O čia įdami šalia matom išlikusios senasios tos rezidencijos sienos. Štai jos. Žinot, turiu tokį vieną įdomų pastebėjimą.
atkreipia dėmesį turbūt, kai lankysite, žiūrėkit, kokios storos sienos. Kartais man tenka vest ekskursijas, na, svečiam iš kitų kraštų, o žinot, mūsų, na, dabar jau galima sakyti, beveik ir piliečiai, bendrapiliečiai, Europos Sąjungoje vokiečiai labai pastabūs. Ir kartais, kelis kartus man yra pajokavę, sakė, na, jūsų valdovai kažkokie keisti, sako, nelabai taupė. Sako, žiūrėkit, statosi rezidencija 16 amžiaus pradžioj, na, jau lik ir tokioj, na, tokie seni laikai, jau pamatai, vos ne 3 metrų storio. Na, žinoma, tai iš tikrųjų keistokai lik tai atrodo, bet yra vienas bet. O tas bet yra labai svarbus visam mūsų muziejui ir aplamai didžiuliai mūsų archeologijos mūsų kolekcijai turi tą reikšmės, nes pasirodė, kad čia žemutinės pilies iškylantys rūmai ir kiti pastatai statyti labai nepatogioj, labai sudėtingoj geologiniai aplinkoj. Jau pradžioj kalbėjom, kad pirmoji mūro pilis statyta ant kalvelės, bet ta kalvelė, tas ragas, tai buvo plačiausio vieto apie 40 metrų pločio. O kai pilis pradėjo plėstis ir aukt, tai teko statyti Vilnelės neries lėnį šlapę. Prakasi pamatus, o ten duobė pamatam. O čia žemiausio miesto vieta ir iš tikrųjų matyt, ypač pavasarį, rudenį, žiemą, labai aukštai stovi gruntiniai vandenys. Ir tada tam, kad iškelt tokias galingas sienas ir statyti aukštus pastatus, tiesiog teko į žemę sukalt medinius polius, daryti taip vadinamus rostvarkus, atramas, kad tiesiog nereiktų tų akmenų mesti tą ir plytų mūryt tiesiog toj pliurzė į tom vandenį, tai tiesiog rėmė į tas medinius pamatus, medinę paklotą ir statė sienas. O kadangi pastatas aukštas, silpni gruntai, remėsi medinės konstrukcijos, tai apačioje buvo gana platus. Ir dabar, iš tikrųjų, yra dar vienas ir džiaugsmas, ir bėda. Mes keliausim ir atkreipkite dėmesį į vieną labai svarbų dalyką. Jeigu kas dar atsimena, na, vyresnio amžiaus žmonės, kai čia vyko archeologiniai tyrimai, turbūt pastebėdavo, kad archeologai šitoj viso aplinkoj dirbo, na, tokioj nepatogioj šlapioj aplinkoj, kartu su siurbliais, nes iš tikrųjų po katedros aikšte, kai šiandien vaikštot, tai vidutiniškai 4 metrų gylį jau yra šlapia, ten yra gruntiniai vandenys. O seni paviršiai, jeigu pamenat, kalbėjom, jau yra 8 kartais metrų gylį, reiškia visa apatinė žemių dalis, kuri, na, atspindi žmonių gyvenimą, na, tiesiog skendi tokio vandenį. Ir čia yra ir pliusas, ir minusas. Žinot, pliusas tas, kad kartu su auginant tą žemės paviršių kilo ir gruntiniai vandenys. Tik to dėka, šiandien yra turim taip gerai išlikusią šitą sieną. Įsivaizduokit, jei toje gruntiniai vandenys nekiltų, tai šiandien šitos sienos turbūt būtų sutrukinėję, nes žmonės ir senais laikais, ir visą laiką žinojo, darydami medinius pamatus, tas atramas, kad vandenį medis yra ilgalaikis. Daug epochų ne vieną kartą išlieka, kai prie to medinių konstrukcijų, na, tartum, kai tos medinės konstrukcijos nesusidarė su oru, jos puikiai ten išlieka. Tai va dabar, kame yra problema tyrimų metu, šiame paviršyje, kuriame mes dabar stovim, jau buvo drėgna. Dar pusmetrių giliau jau vanduo. Šiandien mes tos drėgmės nejaučiam. Nejaučiam todėl, kad čia yra labai daug inžinerinės įrangos, visa pirma, tai yra labai sudėtingas drenažas. Kame problema, o problema tokia, kad šiuo metu, na, žeminamas gruntinis vanduo, lyg tai būtų ir nieko keisto, bet žemindami gruntinį vandenį, mes šiandien negalim pažeminto gruntinio vandens žemiau nei 16 amžiaus gruntinių vandenų lygis, kad neapnuogintumėm tų medinių konstrukcijų, kitaip jos supūs. Ir kai mes eisim, ana, dalim ir eisim pro vitrinas, tai gruntinis vanduo nuo šio žvyro, kuris praleidžia gruntinių vandens per, tai yra drėgmės perteklių, tenai te bus viso labo 20 cm gylį. Mūrai tartum užrašo istoriją ir tuose mūrose išlieka labai daug informacijos. Architektai ir archeologai, išsaugodami tikrus pirminius senuosius mūrus, labai nori, kad mes kiekvienas atėjęs į muziejų, na, tartum taptumėm viso
tų tyrimų tiesėjais, kad kiekvienas galėtumėm kažką pamatyti ir atpažinti. Na, tarkim, jūs eidami, atkreipkite dėmesį, štai čia yra išlikę plytos, ir atkreipkite dėmesį šitas pažaliavusias, sutrukinėjusias keistas plytas. Jos labai daug ką pasakoja. Pasakoja apie tai, na, kai ką žinom ir istorinių šaltinių, žinoma, bet tai, kad iš tikrųjų šitie rūmai išgyveno ilgą ir sudėtingą istoriją, ne kartą degė, ir tie gaisro pėdsakai lieka šiuose išlikusiuose mūruose, ar mes visą tai galim stebėti. Sunkius gaisrus pergyveno į rezidenciją, ypač 1610 metų gaisrą, ir tų gaisrų buvo ne vienas, ir iš tikrųjų problemų buvo kilę daug, net jų didienybėm ir valdovom, kai jie turėjo palikti rūmus nuo gaisro, kuomet degė visas miestas, iš čia išsikelti ir vėl sugrįžti ir vėl rekonstruoti tos mūrus. Ir visa tai išlieka štai šitose fragmentuose, kuriuos mes čia ir matom. Sakėm, kad tuo išlapioj terpė išliko medinės konstrukcijos, bet dar vienas privalumas šiuo atveju, archeologam yra, kad išlieka ne tik medinės konstrukcijos, išlieka labai daug organikos tose sluoksniuose, tai yra mediniai dirbiniai, odos, nes jie taip pat labai puikiai išlieka tam vandenį. Ir unikalumas mūsų kolekcijos ir tai, ką jūs pamatysit, būtent šitie dirbiniai. Daugelis muziejų tokių dalykų pasaulyje ir neturi. Aš kalbu taip drąsiai, nes tam reikalingos ypatingos sąlygos, kurios mes čia turėjom. Tai yra aukšti gruntiniai vandenys išsaugojo organiką. Ir šiuo metu ekspozicijoje čia šioje tarp vietoje yra pateikiami tokie unikalūs, na, reti labai gerai išlikę mediniai dirbiniai. Vienas iš jų turbūt štai būtų vandentiekis. Pastatomi rūmai, aplink vandens daug, bet švaraus vandens nedaug. Ir štai matom iš pušies rastų pagamintą senąjį Vilniaus vandentiekį. Vandens čia daug, bet švaraus vandens mažai. Bet jei grįžtumėm net ir porą šimtų metų į praeitį, tai Vilniui. Vilniui iš tikrųjų labai vandeninga aplinka, juk čia Katedros aikštė ir rūmų vieta yra žemiausia mieste. Ir jeigu nuo katedros aikštės pasižvalgytumėm aplink, dar ir dabar galim pastebėti, kad aplink yra šlaitai, kalvos. Ir štai šitų kalvų, kuriuos yra labai vandeningi, ištekėdavo daug upelių, šaltinių, viskas sutekėdavo čia, kur kažkada tekėjo Vilnelė, ir kuri kaip drenažas tiesiog nuneždavo tą visą vandenį didesnę Vilnelę. Ir tuomet tai reikėjo iš tų šaltinių, kurie buvo kalvose, prakasti duobę, sudėti pragręžtus rastus, sujungti juos tarpusavį metalinę movą. Ir tas vandeniukas nuo kalno žemyn pasiekdavo rūmus, pakeliui karts nuo karto padalindavo vandenį tiem švarų vandenį, kas turi, žinoma, pinigų ir galėdavo susimokėti arba sulaukdavo jų didenybės malonės, naudotis tuo vamžiu ir tuo vandeniu ir atitekėdavo čia. Žinoma, tie rastai taip puikiai išlikę. Pirmieji tokie mediniai rastai nutiesti dar 16 amžiaus 4 dešimtmetį čia į rūmus, kad tik tai jie buvo pastatyti. Bet štai šitie rastai, na, būkim sąžininkai, jie ne 16, jie jau 17 amžiaus, bet tai vis tiek, jie visiškai analogiški, nes tokius panašius rastus dar Vilniaus vandentiekiu gamino ir 19 amžiaus pradžio. Vandens daug. Žinoma, bet gyvena intensyviai žmonės. Dar vienas unikalus radinys ir čia eksponatas, tai yra kolektorius. O kur išpilta nešvarų vandenį? Ir štai tą nešvarų vandenį iš rūmų surinkdavo tokie didžiuliai mūro kolektoriai, kurie yra visai kitam šiuo metu rūmų korpuse šiauriniam, kur buvusi virtuvė. Jie labai įspūdingi išlikę. Ten tokie galingi kolektoriai iš plytų, per kuriuos galima tiesiog žmogus pereiti. Bet šalia jų buvo ir tokie paprasti mediniai. Jie yra unikalūs. Nežinot, kartais tokių medinių dirbinių, kaip ir mes, kartais tokių paprastų atrodytų būtinių dalykų tiesiog nesaugo. Mes juos išmetam. Nekreipiam dėmesio, saugom kažką blizgančio, brangaus. O tokie kasdieniai dalykai tiesiog mažai vertinami. Bet žinot, kai praeina 5 ar 700 metų, pasirodo, kad tie daiktai yra ypatingos vertės ir žymiai geriau nupasakoja mūsų protėvių gyvenimą. Štai čia išsaugotas vienas toks kolektoriaus fragmentas, kurio nešvarus vanduo
iš pilies teritorijos, na, gal ir nekaip skamba mūsų laikotarpiu žmogui, tiesiog visą tą nešvarų vandenį nuvesdavo į aplink pilį tekėjusią Vilnelę. Kiekvienas rūsys, o čia matot, yra jų pertvaros sienos, turi savo istoriją. Bet jeigu mes šiandien kalbėtume apie kiekvieną rūsį ar istorinį faktą, mums tektų labai šiandien ilgai apie tai kalbėti. Bet štai ties šiuo rūsiu, pavyzdžiui, galim trumpam sustoti. Čia vėlgi matot tokias išdegusias plytas ir gaisrą. Štai įkritusio, begulinčio savo vietoj, pirminėj vietoj, skliauto fragmentą. Šitas rūsys mums primena vieną labai skaudžią ir sudėtingą Lietuvos visos kartu ir Vilniaus rūmų istoriją. 1655 metais Vilnių be mūšio tuo metu pirmą kartą užėmė Maskvos kariuomenė, įsitvirtino Vilniui. Vilniaus kariuomenė negynė, pasitraukė. Ir tik tai po 5 metų, kuomet buvo išvaduotas Vilnius, maskvėnai vis tik tai besigindami įsitvirtino Vilniaus pilį. Na, toks mūsų likimas, Vilniaus pilį teko šturmuoti Lietuvos kariuomenį. Ilgai užtruko tas šturmas, maskvėnai iš tikrųjų gerai čia buvo įsirengę. Ir štai matyt tų kovų metu, štai šitam rūsy, kaip rodo archeologiniai tyrimai, atrodo vyko labai galingas sprogimas. Matyt, maskvėnai čia laikė paraką ir štai šito sprogimo metu sukrito rūsys, įkrito į šitą patalpą ir pirmo aukšto perdinginį ir antro aukšto. Ir kai po karo kraštas buvo lai nusiaubtas ir nebebuvo lėšų atkurt rūmus, taip šita vieta ir paliko. Ir kai archeologai, mūsų kartos archeologai šitoje vietoje atliko tyrimus, taip sluoksnis po sluoksnio, tie visi sukritę perdenginiai ir atsikasė. Ir štai šičia gulintis apatinis rūsijos skliautas tartum primena tą istorinį faktą. Viena, iš vienos pusės jis primena istorinį faktą, apie kurį mes galim kalbėti. Kita vertus, šitas skliautas guli savo pirminiai padėtį. Tai yra tam, kad po juo ir išliktų tie senieji sluoksniai, senieji paviršiai. Jau kalbėjom apie tai, kad labai svarbu visko neiškast, tai yra palikti ateities kartom, kad kai jie turės, na, tobulesnius metodus, kitas galimybės, galėtų tiesiog dar žymiai daugiau pasakyti apie mūsų istoriją, mūsų praeitį. Štai šičia ėjom mes per išlikusius senuosius mūrus, ėjom tartum išlikusių rūsių vietom, bet štai turim nepamiršti, kad pilies teritorijoje, žinoma, stovi ir gana daug medinių pastatų. Dar tuo met, kai rezidencijos, 16 amžiaus rezidencijos šitoje vietoje nebuvo, dar iki pat 15 amžiaus pabaigos čia gyveno matininkai, buvo nedideli pastatėliai, kurių liekanas taip pat atkasė. Ir štai jeigu pažiūrėstumėt į šitą nuotrauką, kuri čia yra viename iš stendų, jūs pamatysit medžiu išgrįstą gatvę, šalia stovėjusius pastatėlius. Ir tai yra štai ši vieta, kurioje mes dabar esame. Ir štai nusiurbę vandenį, atkasę to drėgnoj žemėje šitos medinius statinius, archeologai visą tai nufotografuoja, aprašo, nufilmuoja, tačiau yra bėda. Jau sakėm, atkasėm senuosius mūrus, tam, kad mes juos apsaugotum, turim statyti ir štai tokį statinį, gana sudėtinga juos išsaugot. O ką daryt su medžiu? Drėgna šlapias medis, kai tik tai yra atkasamas, faktiškai jau šiaip nebeišlieka, per trumpą laiką išgaruoja drėgmė, jisai suskyla, o per laiką ir sutrupa. Ir tuomet, norėdami kažką prisiminti ir išsaugoti ateities kartom, bandom konservuoti, jos pavieną išsaugoti. Šiandien turim surinkę tokių beveik 3000 medinių dirbinių, kurie yra konservuoti. Ir štai, jeigu atidžiai įsižiūrėsitumėte į šitą paveikslą, o tokių mūsų ekspozicijoje čia yra tikrai nemažai, pasižiūrėkit, šalia šito kelio yra nukritęs ratas. Kelias šis yra Vytauto laikų, Vytauto didžiojo laikotarpio, 14 amžiaus pabaigos. Tai galima būtų tartum sukurti tokią vaizdinį, na, sukur tokį, kad važiavo tuomet štai šitą gatvę, va čia, va, kurioje mes dabar stovim, buvusią gatvę, kažkoks vežimas, užkliuvo už kampo ratas,
Nukrito ir liko gulėt per laiką, paaugo dilgelėm, na, nelabai tvarkėsi mūsų protėviai, kažkuria prasme mes jo dėkingi. Štai tas ratas ir liko gulėti. Ir kai atėjo archeologai, pradėjo atliko šituos tyrimus, atkasė šią gatvę pastatus ir rado tą ratą. Štai jisai guli čia, jis yra eksponuojamas, jis yra išsaugotas ir konservuotas. Jūs paklausit, a kodėl tik tai ratas, su kur ta gatvė? Žinot, iš tikrųjų tai yra labai sudėtingas, ilgas ir brangus dalykas. Žinot, mes čia dirbdami mūsų muziejaus restauratoriai naudojo tokį vieną labai, na, tokį tuo metu dar prieš gerą 20-metį gana naujai naudotą metodą išsaugot medį. O tas metodas remiasi cukrumi. Kartais, kai ateina jaunimas ar vaikai, tai kartais, kai parodau čia išsaugotą ratą ar tą kolektorių, kur mes rodėm galingą, aš jiems sakau, kad tai yra ne medinis dirbinys, o yra kartu ir čiupa čiupsas. Na, jie juokiasi, sako, na, tu, tėveli, turbūt jau čia pamišai, apie ką tu čia šneki, bet iš tikrųjų, tiem mediniam dirbinam išsaugot naudojo tą labai daug cukraus. Na, pavyzdžiui, tam kolektoriui, kurį ten matėm, tai tam, kad jis išliktų, sunaudojo apie 2 tonas cukraus, o procesas juos užtruko beveik 2 metus. O kodėl cukrus? O cukrus yra dėl to, kad yra kristaliukai. Žinot, kai tirpinat vandenį cukrų, tartum išnyksta tie kristaliukai, bet jeigu paliksit tą vandenį ir išgarinsit, pamatysit, kad vėl išgaravus vandenį, o dugno lieka vėl kristaliukais, vėl kristalizuojasi. Tai kai ilgai sirupė mirksta tas medis ir jį įsigeria sirupas, ir vėliau lėtai labai sudėtingai yra džiovinamas, jis vėl išlaiko savo ir formą, ir spalvą. Tai tokiu būdu didžioji dalis medinių dirbinių yra išsaugota. Matot, kiek daug cukraus ir kokią jis turi gerą ir šaunę paskirtį. Jau kalbėjom, kad palikti tie senieji mūrai, juos galima prakalbinti. Ir štai šalia mūsų yra toks tartum bokštelio pamatas, įsikišęs iš bendro rūmo kontūro. Šitas pamatėlis ypatingas dėl to, kad labai svarbus kasdieniam žmogaus gyvenime. Čia yra ne kas kita, o anų 16 amžiaus darumų laikų tupyklos liekanos. Na, iš tikrųjų svarbu žmogui. Įsivaizduokit, pilis didžiulė, 10 hektarų, bet kiek čia žmonių? O dar jie atvyksta valdovas, atvyksta su visu dvaru, tai kartais pilį galima būtų skaičiuoti ne 1000 žmonių, rezidencija aukšta iki 4 aukštų, sueina žmonės ir paprastas klausimas atvyksta su didžiaisiais valdovais, tarkim, jūs esate elitas, jūs esate antram, trečiam aukšte, aukštose, kurio gyvena valdovas, ir jums tai reikia tiesiog atlikti, na, nueiti į tualetą. O kaip jį nueiti, jei klozeto nėra? Visi paprastai sako, yra naktipolis. Na, yra, bet kur jį išpilt? Ir tuomet, iš tikrųjų, yra toks išlikę net 9. 9 tokie, 9 tupyklos anų laikų vadintos latrinomis. Ir čia viena iš jų jos pamatėlė. O kaip tą darė, kaip statė tas latrinas? Ogi iš lauko pusės prie rūmų pristatydavo bokštelį iki 2-3 aukšto. Tuomet į tą bokštelį būdavo einama iš vidinės patalpos, būdavo atsitupima virš skylės, kaip kad ir dabar dar yra daug kur kaime, ir kur Europos Sąjunga pamažu tokias tupyklas nori uždrausti, tik tuo atveju viskas krisdavo į to bokštelio vidų. Na, žalieji būtų patenkinti. Iš tikrųjų, nieks nevarvėdavo sienom, nieks nepasiskleisdavo į gruntą. Ir čia apačioj prie pat žemės būdavo tokia arkutė, kurią net architektai atkūrė, kad aiškiai parodė. Ta arkutė tai yra tik 1 plytos storio. Kai ta visa terpė viduj matyt užsipildydavo, tai atėję darbuotojai prardydavo šitą arkutę, išsemdavo visą tą tūrį, vėl užmūrydavo ir vėl galima buvo tokią naudoti latriną 2., 3. ir 4. kartą. Bet, žinot, kadangi archeologai kartais pasigeria, kad ir pasvajoja, o jų svajonė dirbant yra tokia tyrimų metu aptikta arba ūkinę duobę, arba štai tokią latriną. Nes pasirodo, kad latrinas naudoja ne tik pagal tą tiesioginę paskirtį, apie kurią mes kalbėjom, bet kartu kaip ir ūkinę duobę.
Visa tai, kas buvo nereikalinga, dažnai tiesiog sumesdavo į tą skylę, tikintis, kad vis tiek kažkas išvalys, išves. Bet va ir vėl, esam dėkingi protėviam, kad nebuvo per daug tvarkingi. Ir iš tikrųjų tai, kas buvo sumesta ten, į tokias latrinas, taip ir liko gulėti, susisloksniavo. Ir apačioje yra išlikę labai daug drėgnoj ten buvusioj terpiai, buities dalykų. Ir visa tai buvo ne iš kur kitur, o iš rezidencijos, iš mūsų rūmų. Tai turim labai didžiulės ir labai gražias kolekcijas, kurių beje galima tų radinių būtent iš latrinų ir matyti mūsų vitrinose. O dabar keliaudami toliau, mes pradedam kelionę per visą Lietuvos ir rūmų rezidencijos istoriją. Štai čia matau tokius stendus. Šituose stenduose mes kalbam apie mūsų krašto šios vietos istoriją nuo seniausių laikų. Ant šio rago, ant kurio buvo išmūryta mūro pilis, žmonės apsigyveno dar akmens amžiui. Nuolatinė gyvenvietė čia, šitoje vietoje, kur dabar stovim, kūrėsi 4-5 amžiui. O jau, kaip minėjom, 13 amžiaus pabaigoje, 14 amžiaus pradžioje iškilo ir pirmoji senoji mūro pilis. Ir štai visą šitą istoriją mes galim tartum šio pastato ir visos Lietuvos istorijos kontekste stebėti. Visą tai tartum aprašyta tekste, šituose stenduose, jie išdėlioti chronologiškai. Ir eidami nuo vieno stendo prie kito, mes tartum ir perėsim visą istoriją. O tarp šitų stendų bus vitrinos. O tose vitrinose bus tie radiniai surasti archeologų, kaip gyvi liudininkai tos praeities, apie kurią rašoma šituose stenduose. Štai čia vitrinos sudarytos tokiu principu, žiūrėkit, čia yra pirmųjų žmonių gyvenusių šioje vietoje liekanos, tai yra mezolito laikų akmens amžiaus dirbiniai, apačioj pirmosios mūro, pirmosios gyvenvietės, kuri kūrėsi ant šito rago 4-5 amžiui dirbiniai, turim keletą unikalių dalykų. Štai matot, labai įdomios tokios lazdos, tokiam kokeliam, netgi dekoruoto, jų yra surasta čia 227, jos visos ažuolinės. Ir specialistai mano, kad dar štai šie dirbiniai yra susiję su senaisiais, pagoniškais papročiais ar kažkokiam pagoniškom apeigom. Turim rašto pavyzdžius, kurių iš tikrųjų nėra išlikę. Štai čia yra švino plokštelė iš sluoksnio, kuri datuota 14 amžiaus viduriu. Pažiūrėkit, kokie keisti užrašai, liktai lotyniškos raidės, liktai rūnos, kurias irgi galbūt ateity kažkam pavyks tiksliai perskaityti, rasim tokio rašto analogų. Štai ši čia atrodo tiek daug smulkių surinkta dirbinėlių. Štai matot ir puodų šukelės nedidelės, ir žiedeliai, kryžiukai, inkolpijonai. Netgi matot, va ten tokia apyrankė atėjusi iš rytų, tai yra arabiška apyrankė, tartum archeologai štai šitais radinukais nori pasakyti, kad ta pirmoji pilis ir senasis Vilniaus miestas, kuris kūrėsi šitoj vietoj, nuo pat ankstyvų laikų tai buvo vairių kultūrų sankirta. Čia vėlgi ir arabiški, ir artimųjų rytų dirbiniai, ir rytų ir vakarų krikščionių palikimas, kryžiukai, inkopijonai ir štai netgi šalia sudėti 3 žiedeliai su svastika. Tai yra tos pagoniškos, senosios mūsų kultūros pėdsakai. Ir jeigu stebėsit, štai eisit chronologiškai ir bandysit susipažinti su visą Lietuvos istoriją, atkreipkite dėmesį štai šitą geltoną spalvą žemėlapiuose, tai yra Lietuvos valstybės kontūrai. Ir mes matysim, kaip kiekvieno valdovo laikais jinai keitėsi kito. Čia matysim svarbiausius valstybės dokumentus, pirmuosius Gedimino laiškus, nes šiuo metu stovim kaip tik tie stendų skirtam garsiausiam iš Gediminaičių mūsų garsiosios dinastijos pradininkų. Esam prie vienos iš tokių vitrinų, kurie atspindi 14 amžiaus pabaigą, 15 amžiaus pradžią. Ir žinot,
Kartais ateina jauni žmonės, net ir vyresni, sustoja prie šitos vitrinos ir sako, žinot, mes tiek apkeliavom Europos, matėm tiek nuostabių ekspozicijų, kur viskas blizga auksu, sidabru, o jūs čia kažką sudėję puodą, kažkokį medinį šaukštelį, na ką čia tą šaukštelį žiūrėti, jeigu tokį patį šaukštelį gali įsigyti ir kaziuko mugėje arba namuose kiekvienas iš jų turim. Tai kartais aš tiem žmonėm iš tikrųjų tiesiog noriu kartais pasakyti ir kas man yra labai svarbu, tai kad šitas šaukštelis, kuris čia guli, primint vieną dalyką, jis iš tikrųjų panašus į tą šaukštelį, kurį mes turim kiekvienas namuose, bet šitam šaukšteliui daugiau nei 600 metų. Ir vaikams sakau, ypatingai, kai jie nelabai nori atkreipdėmėsi, jūs ne į šaukštelį žiūrėkit, ne jo formą. Jūs pabandykite įsivaizduoti žmogų, kuris tuo šaukšteliu naudojasi ir jeigu būsite atidus, jūs pastebėsit, kaip nugraužtas šito šaukštelio pakraščiukas. Pažiūrėkit, kaip jis nukramtytas. Ta žmogus, kuris gyveno prieš 600 metų, kaip jisai valgė, matyti nelabai, ką turėjo. Nes prisiminkim, kad šimtmečiai tai nebuvo šie laikai kaip dabar, kad žmogus dažniausiai gyveno tam, kad pavalgyt ir žinot, ir vis tik tai tas žmogus pavalgė, matyt, tikėkimės, tas šaukštelis išliko, žinot dėl ko. Paprastai, kai susirenka grupė žmonių ir vyresniem, aš taip pat noriu atkreipti vieną labai svarbų dėmesį. Mūsų tauta nėra didelė, nedaug mūsų išliko. Ir turbūt kiekvienas savo šeimoje esam paišę genealoginį medį. Ir va dabar įsivaizduokite, jeigu jums pavyktų nupaišyti jūsų genealoginį metį vis kokiais 700 metų į praeitį. Ir staiga pamatytumėt, kad vos ne visa Lietuva esam giminės. Ir štai, kai sustoja dabar tie žmonės ir būna grupelė, na tarkim, kad ir 5, 6 ar 10 žmonių, ir netgi aš čia pat stovėdamas, nesu tikras, ar šitas šaukštelis buvo išgelbėjęs ir pamaitinęs kažką, ko dėka šiandien aš esu žemė. Galbūt, jei tas žmogus būtų nepavalgę, šiandien mūsų arba manęs šiuo metu čia nebūtų. Ir prasmė šitų daiktų tai yra mūsų šaknis, mūsų pradžia. Ir kai matom tuos daiktus, jie vienaip ar kitaip yra susiję su mūsų istorija ar mūsų gyvenimu. Ir šitie daiktai yra ypatinga. Ar tai būtų padegusių grūdų papilta pavyzdys, ar tas indas, iš kurio valgė, ar durys, ar tegu ir štai grėblys, kaip iš deduko daržinės. Įsivaizduokit, prabėgo 700-600 metų, o daiktai, kurie dar išrasti ir naudoti mūsų protėviai, dar panašus, jūs tokį panašų dirbinį, tebe galit rast mūsų buity, kaime ir aplinkoj. Šie darbai, tie daiktai, kurie čia yra, na, taip artimai susiję su mūsų gyvenimu ir istorija. O įdami ir toliau, dažnai sustoja mūsų tautiečiai, pažvelgėjau į Vytauto laikus, kadangi keliaujam chronologiškai ir matom tą didžią Lietuvos didžią kunigaikštystę, dažnai visi mėgsta pasigirt, kad štai kokia jinai buvo nuo juodosios iki pat Baltijos jūros. O čia noriu vieną dalyką parodyti. Tarp tų visų radinių yra ne tik tai meistrų, kurie čia gyveno, tokie rimti darbai. Na, moteris visos atkreipė dėmesį į įvairias tašeles, na, kaip ir rankinės, ar papuošalus batus. O čia noriu parodyti vieną atkurtą dirbinį. Žinot, kas tai yra? Tai yra vaikiškas kamuoliukas. Galbūt vaikiškas, nežinau, o gal ir suaugę žaidė. Na, žinoma, čia nėra jisai tikras, jis neišlikęs. Tai yra rekonstrukcija. Tą tikrą surastą mes galim pamatyti ekspozicijoje, va čia jisai yra, jisai parodomas, kaip gerai išlieka to šlapioj žemėje. Ir štai mūsų muziejaus darbuotojai labai daug daro rekonstrukcijų. Tiesiog visą tai rankom, kaip senais metodais, jie bando tuos daiktus atkartoti. Ir jeigu jūs mūsų muziejų dažnai lankysitės ir atvyksit, tai iš tikrųjų galėsite tiesiog savo rankom pajaust, kaip tie daiktai iš tos praeities kelių šimtų metų sugrįžta vėl. O čia yra įvairių meistrų, odininkų, meistrų, kurie gyveno štai pilies teritorijoje šitoje vietoje palikimas. Tai yra patai, odininko siūti, yra juvelyrų darbai, žiedeliai, o šitas gintaras, kuris čia yra, tai ne dabar atvežtas iš Palangos. Čia šitoj teritorijoje taip pat buvo ir gintaro dirbtuvėlės. Štai iš tų dirbtuvėlių išlikiusi ta gintaro žaliava ir papuošalai.
šachmatai, mažytė šachmatų figūrėlės ir vėlgi, kaip tai susisėjo su mūsų dienomis. O dar, na, ta beveik jau legenda likusi Dlugošo Lenkų istoriko įrašas, kad ir Vytautas Didysis savo laisvalaikį mėgdavęs leis žaisdamas šachmatais. Taip, tai iš tikrųjų, štai taip ir galima įsivaizduoti Vytautą Didįjį jojantį lyg juodosios jūros ir kišenėje ar kažkur maišelėje turinti tokius mažiukus kelioninių šachmatus. Na, žinoma, pajokavimą. O kartais yra unikalių radinių rastų vos prieš kelis metus. Taip, dar vis karts nuo karto archeologinius tyrimus čia tenka tęsti. Ir štai šitoje vietoje matome balną. Štai nedidelis balnas. Kartais atvykę suaugę žmonės sako, na, kodėl jie tokie mažiukai? Iš tikrųjų, matyt, maži tie žirgeliai, bet šitas balnas, kuris čia išlikęs to šlapioj terpiai, yra 13 amžiaus antroji pusė. Iš medinio pastato, kuris stovėjo visai šalia mūro pilies, tos pirmosios mūro pilies, jisai yra datuojamas 1280-81 metais. Aš taip labai keistai pasakiau, taip tiksliai tą datą. Žmonės ateina ir klausia, iš kur tu žinai taip tiksliai, iš kur tu žinai, kad čia ta senoji mūro pilis statyta 14 amžiui, šaltinių neturim, kada jinai pradėta statyti, bet iš tikrųjų vėlgi mums labai padeda sudatuoti medis, kuris čia yra išlikęs. Nes medis šiandien yra tiksliausia archeologijoje datavimo medžiaga. Ir turi muziejoje savo laboratorijas ir turi daktarę Rutilę Pukienę, kuri yra sudariusi tokią vadinamą dendrochronologinę skalę. Įsivaizduokite, jeigu iš pamatų ištraukia, na, tą išlikusi medinį rastą. Na, šiaip stengiasi rastų netraukti, bet tiesiog atpjauna tokias ripkeles iš to rasto, tai remdamiesi ten išlikusio medžio rėvėm gali iki metų tikslumo pasakyti, kada tas medis nukerstas. Ir kai randam tuose pastatuose kažkokius dirbinius išlikusius atkastuose, tai turim gana tikslias datas, kaip ir tiksliai galim pasakyti šiandien, kada tie mūrai yra statyti. Nes kai susirenka 3, 5 ar 6 pavyzdžiai iš vienos vietos ar iš po vieno sienos pripjaustytų turipkelių, tai ta data koreliuojasi vienu ar trijų metų tikslumą. O dabar mano rankose yra štai vienas toks unikalus dirbinys. Pasižiūrėkit, kurių nedaug dar turim ir mūsų krašte, tai yra koklis. O jame turbūt visi atpažįsta atvyti. Žinoma, šitas koklis vėl yra rekonstrukcija. Bet šita vytis, šitame krosnės koklyje datuotina, na, tokia forma 15 amžiaus viduriu. Galbūt Kazimiero Jogailaičio laikais, o gal dar šiek tiek ankstesnių laikų. Štai šioje vitrinoje mes kaip tik matom didžiulę koklių kolekciją. Ir štai šito koklio, atkurto koklio prototipas. Ta senoji mūsų vytis. Iš krosnės stovėjusios didžiojo matyt kunigaikščio aplinkoj. Štai čia yra išlikę. Išlikusi ir senoji. Senieji Gedimino stulpai, mūsų valstybės simboliai, dinastijų herbai, iš tikrųjų unikali, didžiulė koklių kolekcija dar iš gotikos laikų. O dabar iš rūsio tartum kylam į pirmąjį rūmų aukštą. Šioje erdvėje architektai ir paliko tokius didelius langus, prie kurių priėmės tartum galim pamatyti, kažkada po žemėm buvusius senuosius mūrus, tai yra tiek pirmosios mūro pilies, tiek rezidencijos pamatus. Čia yra labai kartais įdomu, kai sueina žmonės, jie matau, kaip pastebi ir pajunta tai, kad vaikščiodami katedros aikštė ir senamiesčių, tartum pajunta tą jausmą, kad po jų kojomis, kaip ir šioje vietoje, yra visa mūsų praeitis ir istorija. Ir čia architektai šiais langais dar norėjo labai aiškiai atskirti tai, kas yra tikra, kad žmonės matytų tai iš viršaus, kas yra šioje vietoje vertingiausia ir kas yra saugoma ateities kartom, kaip paminklas, kaip palikimas tikrų išlikusių dalykų. O daiktai, vėlgi, šiame aukšte jau pasakoja apie 16 amžių. Na, iš tikrųjų, toks
įspūdingas laikas, labai svarbus mūsų istorijoje etapas. 16 amžiuje, tai yra Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, na, savotiškas ir žydėjimo laikas. Ir kartu, turint omeny 16 amžiaus viduryje, Liublino unija, toks ir lūžio laikotarpis. Tai laikotarpis, apie kurį paprastai gana daug kalbam, tai yra Barboros Radvilaitės, Žygimanto Augusto, Bonos Sforcos laikai. Daug buities dalykų surasta. Štai čia vitrinoje matot vilnonę kepurę. O štai mano rankose yra šios kepurės rekonstrukcija. Tai vėlgi mūsų meistrai suvėlė visiškai tokią kepurę. Bet pasakysiu vieną tokią paslaptį ar ne paslaptį, bet štai šitą kepurę, žinot, kur surasta? Ogi tokioj latrinoje, apie kurią mes ką tik tai buvom ten apačioj stovėdami, kalbėjom. Matyt, kažkokiam piliečiui įkrito tą skylę, kepurė, taip ir sulaukė mūsų dienų toje latrinoje. Ir štai jinai dabar atkurta ir matom 16 amžiaus išlikusią kepurę. Labai daug išlikę yra batų. Na, unikali kolekcija. Nuo 14 iki pat 17 amžiaus galima pasiekti visą batų kolekciją ir istoriją. Štai ši čia turiu keletą rekonstrukcijų. Jūs atėję į mūsų muziejų, tiesiog kartais galit tuos atkurtus dirbinius tartum paliest. Na, žmogui svarbu paliest. Vaizdas yra nuostabu, bet tas jutimas paliestos rekonstruotus batus ar daiktus atkurtus, na, visiškai taip pat tais pačiais gamybos būdais, kaip ir senai, yra labai svarbu. Štai matom batą 16 amžiaus platformą. Štai tos platformos padai, kurie surasti, ir tiesiog atkurtas batas iš fragmentų. Labai įdomiai išplatinta nusikę batas. Žiūrėkit, koks jisai keistas. Turbūt ši mada ilgai negrįžta kol kas. Dar jos tokios kaip ir neturim, bet tikrai žinom, kad pavyzdžiui, tokius batus nešiojo ir Žygimantas Augustas, kuomet jisai buvo keliamas karaliumi Krokovoje. Dar mažametis. Prieš tai tėveliai labai rūpinosi, pirmiausia, Bonos Sforca ir Žygimantas Senasis, kad tai būtų sosto paveldėtojas. Vilniuje buvo pakeltas Lietuvos didžiuoju kunigaikščiu ir buvo pažadėjusi diduomenė, kad tikrai jisai taps mūsų valdovų, lygiai tas pats buvo pakartota ir Krokovai. Ir štai tenai, tos ceremonijos metu, Žygimantas devynmetis kaip tik va, tokios formos batukus nešiojo, kurie ten yra ir išlikę iki mūsų dienų. Tai tokių batukų, tokios formos, tokios mados esam suradę ir čia. 16 amžius, tai yra renesanso laikas, kai Lietuvoje plinta renesansas, apie tai daug rašoma, skaitoma, ir šituose stenduose apie tai galėsit smulkiai susipažinti. Ir vieni iš nuostabiausių radinių, kuriuos turim iš renesanso laikotarpių, tai yra renesanso laikotarpio kokliai. Štai čia ši kolekcija, matyt, sietina galėtų būti ir su Bonos Sforca. Garsiaja moterim, apie kurią šaltiniai dar rašė ir rašė dar, jei mažai būti, dar jaunai esant, tai amžininkai rašė, kad tai buvo moteris, gimusi valdyti vyrus, tiem laikam charakterių stipri moteris. Ir štai čia Vilniui lankydamasi ir jos aplinkoj, matyt, stovėjusi šitą krosnis, nes vienam štai kampe šitos krosnės kampiniam koklį matom tą Sforcų ženklą, tą gyvatę ryjantį žmogų. O šalia, visoj toj kolekcijoje, šalia alegorijų, na tos senosios antikos laikų tradicijos, matom labai įdomų vieną rinkinį. Jeigu jūs čia pasižiūrėsite apačioj, tai pamatysit kokliai, kuriuose štai labai įdomus siužetas. Matot, zuikiai pagavę medžiotoje, jį kepant laužo, o medžiokliniai šunys gaudomi zuikių. Tų zuikių, kuriuos įpratė medžiotojai medžiot, o čia viskas atvirkščiai. O tai yra iš tikrųjų tokios detalės, labai primena anų laikų, galim kalbėti ir filosofiją. Pasirodo, kad krosnėje elitui visą laiką buvo primenama viena labai svarbi svarbus dalykas, apie kurį mums taip pat kartais tenka įsisavinti, kad
Gyvenime visai atsitinka, kad gyvenimas gali apsiverst greit aukštyn kojom. Tai yra, kartais vadina tą temą gyvenimas atvirkščiai. Šiandien tu medžiotojas, bet nebūk tikras. Viskas gali apsiversti ir taip, kaip tu elgiesi su savo pavaldiniais, turėtum jaust, kad tu su jais turi elgtis taip, kad jeigu jie taps tavo valdovais, kad elgtųsi lygiai taip pat, kaip tu elgiesi su jais. Kitą kartą, kai ateisit į mūsų ekspozicijas, būtinai prieikit čia prie štai šito įrenginių. Čia yra 3D galimybė pamatyti visą mūsų pilies istoriją ir rūmų istoriją. Čia atsistoja lietuvių ir anglų kalba, 8 minutes jūs matysite ir vaizdų, ir pasakojimų, labai įspūdinga istorija. Ir iš tikrųjų labai mėgiama tiek jaunų, tiek suaugusių žmonių. Čia matom keramikos pavyzdžius, tai yra tartum indai, surasti žemėje, tartum atspindi vėlgi tokį kasdienį gyvenimą, bet žinoma, ne valdovų. Tai, ką mes čia matom, turbūt virtuvės įrankiai, nes valdovų aplinka, dvaro aplinka, sidabriniai aukso indai, na, jie neišliko, nemokėjom, neišsaugom savo valstybės, tai dėja, tų iš tikrųjų brangių dalykų, ta kasdienio rūmų, gyvenimo daiktai seniai paliko mūsų kraštą, išsiblaškė po visą pasaulį. Žinoma, tai, ką mes randam, yra tiesiog galbūt tie kasdieniai dirbiniai, bet vis tik yra labai svarbus. Štai šitie indeliai, kuriuose gamintas rūmų aplinkoje maistas, keptuvės, netgi štai grotelės, ant kurių buvo pakepamas maistas, tai yra ar žuviai, kas turėjo, ar mėsikė galėjo pasikept, šventėm, kalėdom ar velykom išsikept. Na, pyragalių to formos, matot, tuos sausainiukus ir riešutukus, kurios iki šiol dar mūsų šeimininkės kepa, tiesiog tokiose molinėse glazūrose formelėse galima buvo atkurti. O štai mano rankose yra vienas iš tokių įdomių indelių. Na, aš jį noriu iš arčiau parodyti, kurį atkūrė mūsų meistrai, amatininkai, tikri iš senosios padininkystės meistrai. Pažiūrėkit, koks keistas indas. Asotėlis, kaip iš jo išgert, kartais atrodė. Pasirodo, kad žmonės buvo linksmi ir tą savo kasdienį būti labai pralinksmintavo. Na, įsivaizduokit, ateinat į smuklę, jums atneša gėrimą ir atneša su tokiom skilutėm. Kaip iš jo išgert? Na, ir iš tikrųjų visi žiūri, dairosi. Paprastai dabar jau mes įpratę, kad yra šiaudeliai, sako, su šiaudeliu. Bet įdomuos tai, kad, na, tokį šiaudelį jau tie seniai meistrai buvo numatę. Na, smagumas yra tas, kad jeigu atidžiai pažiūrėsit, tai čia po briaunele yra tokia skilutė. Dar viena skilutė yra po asele. Pasirodo, kad kai čia yra įpilamas skystis, iš šito indelio, iš šito sotelio galima gerti neapsiliejus. Kadangi per aselę iš dugnelio ten viduje yra toks kanaliukas, kuris išeina štai iš šitą skilutę ir tiesiog paėmus ir užkišus va čia aselį esančią skilutę, kad paslėptą skilutę, kad nepatektų į vidų oras, per štai ją galima būtų išgerti ir ištraukti iš vidaus, kaip iš šiaudeliu, visą čia buvusį gėrimą. Smagu surasti tokius dalykus ir tiesiog pajausti tą kasdienį anų laikų gyvenimą, tą aplinką, kad žmonės kiekvienam būti, kiekvienoje detalėje ieškodavo kažko linksmo, gero, smagaus. Dažnai renesansas yra siejamas su antraja Žygimanto Senojo žmona, jos atvykimu tiek į Lenkiją, tiek į Lietuvą, didžiąją kunigaikštystę, tai yra su Bona Sforza, su Milano ir Baro kunigaikštyte. Kartu su ja atvyksta ir italų dvaras. Ir štai jos ir jos dvaro įtaka iš tikrųjų akivaizdi. Jo labiau, kad tai yra laikotarpis, kai jo sūnus, Žygimantas Augustas, Vilniui praleidžia labai daug laiko. Nekalbėsim ir nepasakosiu šiandien apie Žygimanto Augusto meilę Barborą ir Radvilaitę, apie kurią visi puikiai žinot, bet čia atėję pas mus galit tai pažinti tą istoriją dar giliau.
Bet noriu pastebėti, kad Renesanso iš tikrųjų laikotarpiu gyvenant čia Vilniuje gana ilgą laiką valdovam, iš tikrųjų labai įspūdinga epocha, iš tikrųjų labai įspūdingi radiniai ir turbūt įspūdingiausia mūsų kolekcija kaip tik yra iš šito laikotarpio. O šiuo metu sustojom prie įspūdingiausios mūsų koklių kolekcijos iš Renesanso laikų. Turim turbūt įspūdingą ir kartais pasigirdami galėtumėm pasakyti, kad didžiausia, bet esam koklus, tai sakom, vieną didžiausių išlikusių Renesanso laikotarpių koklių kolekciją. Jų turim tokią ją įspūdingą, kad šiuo metu galim atkurti 10-12 krosnių stovėjusių mūsų rūmuose. Eis keliausit su mano kolegom po kitus maršrutus, tai 7 atkurtas krosnis šiuo metu jau galėsit stebėti. O štai čia ekspozicijoje šitose vitrinose esantys tikri iki mūsų dienų išlikę tie pirminiai kokliai. Nedaug kartais netgi restauratoriam teko pridėti triūso, nes jie buvo labai geroj būklė ir gerai išlikę. Kodėl jie taip čia gerai išliko, kodėl jų mes šiek tiek turim? Na, matyt, susiję su tuo, kad rūsiai, kuriais mes vaikščiojom 16 ir 17 amžiuje, buvo gana drėgni. Jau kalbėjom, kad čia aukšti gruntiniai vandenys, kad visą laiką turėjo gyventojai žemutinės pilies problemų su vandeniu. Ir štai, kai rekonstravo senasis krosnis, matyt, kai jas ardė, statė naujasias, tai vietoj to, kad išvežt kažkur tolyn iš pilies teritorijos, vežė čia pat pylė į rūsius, kuriuose buvo drėgna, ir taip pylė tam, kad pakeltų rūsių paviršių, kad išvengtos kilančios iš apačios drėgmės, juk molis geras hidroizoliatorius, supylė tas krosnis ir sudėjo naujasias grindis. Ir tokiu būdu po tomis grindėmis išliko ištisi tų krosnių koklių kompleksą. Tai pasižiūrėkit, kiek įvairi polichromija, kiek daug spalvų, tematika įvairi, tačiau žinoma, dažniausiai ir naudojama tie siužetai, kurie žmonėms tuo metu buvo labai aktualūs. Tai žinoma, pirmiausia, religinės temos. Matom ir Adomą Jėvą, ir Šventą Šeimyną, ir Šventą Jurgį, ir Veroniką su drobule, heraldiką. Kiek spalvų, kiek įvairių Renesanso laikotarpio rozečių. O čia kitapus labai įspūdinga koklių su vytimis. Kaip tik matyt Žygimanto Augusto laikotarpiu stovėjusių krosnių dekoras. Vytis. Vytis iš 16 amžiaus vidurio. Šitie kokliai yra autentiški, o štai mano rankose yra atkurtas toks koklis. Žinot, atvykę pas mus ir dalyvaudami mūsų edukacinėse programuose, jūs iš tikrųjų galit štai tokius suvenyrus ir panašus pas mus pasigamint. Mes turim degimo krosnis ir jeigu jums pavyktų pagal senas matricas atsispaust, sukurti ir kažką panašaus pasigamint, na, turėtume tikrai gerą prisiminimą ir istorijos mūsų praeities liūdimą mūsų senosios valstybės atspindį. O dabar patenkam į vieną iš atkurtų erdvių, į salę, kurioje kalbėsim apie 16 amžiaus pabaigos valdovus, apie Henriką Valuą trumpai, vos metus te pabuvusi mūsų valdovų, apie Steponą Batorą, Vazų dinastiją ir štai čia yra vienas unikalus, na ir turbūt toks stambus smiltainio dirbinys atspindantis vazų laikotarpį. Yra sandrikas, kuriame išlikęs vazų herbas, vazų pėda ir štai apjuosta auksu Vilnos ordinu. Na, toks palygint stambus ir įspūdingas radinys. Tiesiog ardant rūmus matyt buvo įkritęs ir paliktas, kurį pavyko surasti mūsų archeologą. Labai gražus stiklo dirbiniai 16 amžiaus pabaigos, 17 amžiaus
Stiklas labai sudėtinga medžiaga, archeologam, kaip žinot, labai trapi. Ir kai jie randa tuos mažus, smulkus fragmentėlius, jie dažniausiai būna sudužę arba tiesiog sauja suirusių gabaliukų, stiklo gabaliukų, iš kurių kruopščiai dirbdami restauratoriai štai atkuria jų formą ir kiek matom, kiek įvairaus stiklo spalvų atspindžių ir taurelės, ir puodeliai, indai, asotėliai ir netgi destiliatorius. Išlikęs matyt, alchemiko galėjo būti kažkoks įrankis, kuris čia matyt tais laikais, kokiam 16 amžiaus pabaigoje, 17 amžiaus pradžioje darbavosi rūmuose. O dabar patekę į kitą salę, tartum patenkam į 17 amžiaus pirmąją pusę iki pat 17 amžiaus vidurio. Pasižiūrėkit, kaip skiriasi kokliai. Jau visiškai krosnių kokliai, kitos spalvos vyrauja mėlyna, balta spalva. Tartum spalva, kuri paprastai mūsų asocijuojasi su Olandija. Kartais nuvažiuojam į Olandiją, ten baltos, mėlynos spalvos, plytelės. O iš tikrųjų taip, tas noras pamėgdžio tą nuostabį porcelianą, kuris jau pradeda keliauti iš Kinijos, brangus ir be galo brangus, bandymas jį pamėgdžiot, kažkaip matyt atsispindėt ir netgi ne tik tai krosnių koklių spalvose, bet štai pasižiūrėkit ir indai, fajansiniai indai. Nemokam dar Europoje pagamint porceliano, tačiau jau baltą tą fajansą, storasienį, dar palygint su porcelianu, jau puošia labai panašus tie ornamentai į kinietišką porcelianą. O čia pasirodo nuostabus kokliai, nes rūmuose, kaip žinia, savo patalpas turėjo ne tik jo didenybė, bet čia dirbo ir kancleriai. Štai čia matome koklius su Radvilų herbais, su Sapiegų herbais ir, aišku, žinoma, su vazų, pačių valdovų herbais, stovėjusi matyti skirtingose patalpose ir atspindinčių jų didybę ir aplinką. 17 amžiaus vidurys gana sudėtingas, jau kalbėjom, minėjom apie 1655-1661 metų kovas. Bet nuo 17 amžiaus antros pusės gerieji tiek Lietuvos didžiosios kunigaikštystės, tiek Respublikos, turiu omeny tą didelę valstybę kartu su šiuolaikinė Lenkija, su karūna, pamažu prasideda ir politinis jos mokymas. Ir žinot, labai simboliškai turbūt atspindėjo visą tai, atsispindėjo ir čia būsios rezidencijos išvaizdoj. Jinai pamažu buvo apleista, nes po karo su Maskva valdovai čia nebesilenkė, gyveno pradžio aristokratai, miestiečiai, bet kaip ir visa valstybė, taip ir pati rezidencija yro. Ir kai 1795 metais Lietuva atiteko, padalinus abiejų tautų respubliką, atiteko Rusijos imperijai, rūmai jau buvo stipriai nugyventi ir pats pastatas taip pat stipriai apiręs, kaip ir visa valstybė. Bet jinai buvo tiek svarbi ir dvasiškai, ir politiškai, kad naujoji valdžia šitą vietą, na, matyt, laikė gana politiškai aktualia, nes ši vieta primenė tuos 300 metų karų, kurie vyko pradžio su maskvėnais, vėliau pasiskelbusią Rusiją, imperiją. Dabar, kai tas priešas buvo nugalėtas, tai matys stengiasi šitą vietą ištrinti iš atminties. Ir pirmas statinys Vilniaus pilių teritorijoje, kurį išardė, tai buvo ta rezidencija. Šiandien stovėdami čia mes stojom ypatingoje vietoje. 1799 metais tuometinis valdytojas, generaloperatorius Flizelis toksai, buvo paskirtas mūsų kraštui tvarkyti, jo nurodymų buvo pradėti ardyti rūmai, jie turėjo būti išardyti per 3 metus, buvo pasamdytas, na, toks Kremčiugo pirklys, kurios turėjo išardyti tuos rūmus, išparduot kaip statybinę medžiagą, na, ir sulygint su žeme. Ir jis tas žmogus tvarkingai viską darė, bet matyt turėjo problemų, nelabai turėjo kam tą statybinę medžiagą parduot, kraštas ir miestas buvo po visų kovų ir iš tikrųjų, na, sunkioji ekonominiai būkliai, nelabai kas pirko. Tuomet tas žmogus viską
išardė, sugriovė, supylė į rūsius. Ir atvirai sakant, tam ponui mes, kuris vadovavo tam griovimo darbam, esam labai dėkingi, nes to dėka išliko labai daug architektūros detalių, kurios mes šiandien matom mūsų ekspozicijos ir kas leidžia mums gana tiksliai atkurti kai kurias buvusių rūmų detales. Bet štai paskutiniais matyti darbo metais atsirado toks apsukrus veikėjas, toks, žinom jo vardą ir pavardę, toks Abraomas Šliosbergas, kuris matyt nubėgo pas Frizelį, kažką jam pašnipždėjo ir tas ponas Frizelis jam leido štai čia ant begriaunamų rūmų korpusiuko nuo Gedimino kalno, kurioje vietoje mes dabar ir stovim, pasistatyti savo. Na, įsivaizduoju, ką jisai jam sakė, na, kad ir nedidelį pastatėlį, juk vis tiek centras ir kažkokiu būdu jam leido. Na, žmonės eina šimtmečiai, matyti nesikeičia, turi visokių metodų, kaip didžioji valdžioji gauti leidimą atlikti vieną ar kitą darbą ir štai ant bebaigiamų griautų sienų jisai permūrė savo tą pastatėlį, kuris ir sulaukė mūsų dienų. Ir štai šituose buvusiuose pionierių rūmuose išliko labai daug senųjų tos rezidencijos, senųjų rūmų elementų. Išliko sveiki rūsiai, sienos išliko iki antro aukšto, išliko pirmo aukšto grindys, nes to žmogaus būta matyti prie tinginio, tiesiog užpylė senasis rūmų grindys, sudėjo savasis ir visa tai liko. Tai dabar eisim per kitas sales ir aš labai noriu parodyti, kaip įdomiai architektai atskleidė ir XIX amžiaus istoriją. Išsaugodami ir parodydami tiek XVI amžiaus, XVII amžiaus rezidencijos architektūros detalės ir kartu atskleisdami ir XIX-XX amžiaus istoriją. O nuspręsta buvo taip. Tiesiog tas senasias išlikusias pirmo aukšto rūmų grindis architektai uždengė stiklo ir šiuo metu, eidami šiuo stiklu, mes tartu matom, kas ir išliko po to pono Šliosbergo, na, pasistačiusių savo tą pastatą, dvarelį, grindimis. Štai išlikosios plytelių grindys, skirtingų laikotarpių grindys yra tiek XVI, tiek XVII amžiaus pradžios. Na, jos mus toks, na, keistas, einant štai šitom stiklo grindim, vienur daugiau išlikę, kitur mažiau, kitur labiau pardyti, bet štai atėjom į vieną tokią didesnę patalpą ir čia labai įdomiai architektai parodo įvairių epochų mūrą ir stilistiką ir tuos darbus, kuriuos atliko ir ponas Šliosbergas ir vėlesnes iki pat 20 amžiaus pradžios buvusios rekonstrukcijas. Palikdami sienose savotiškus zondažus, matot, sukuria tokią, na, tokį jausmą, tartum ardymo, griovimo jausmą, bet kartu šituose zondažuose tartum matom visą tų epochų kaitą. Ponas Šliosbergas įsigijo štai gavęs teisę pasistatyti savo dvarelį, beje susidūrė su viena problema – sienos storos. Na, storos beveik rūmų sienos apie 2 metrų storio, žinoma, apkuriant tokias sienas ir tokias aukštas patalpas bus sudėtinga. Tai tuomet jisai tas sienas pabandė ploninti. Na, patį suprantat, šaltomis žiemomis jos tai peršaldavo, kad ta drėgmė laikėsi labai ilgai, tai jisai tiesiog jas plonino iš vidinės pusės. Tai mes tiesiog pažvelgdami štai šitos zondažus į tas sienas, tartum galim pamatyti skirtingų epochų mūrą iš vidaus. Štai jo nudaužyta rūmų laikų siena ploninta, no, bemaž metrų suploninta, šalia vėliau iškirstos durys, kurios buvo matyti tam ponui naudingos, vėliau vėlgi ir jos buvo užmūrytos. Šalia matom dar rezidencijos laikų, štai čia apačio ir pirmo aukšto grindis ir netgi vieno iš krosnės padas stovėjusi dar rūmų laikais vienoje iš jų patalpų. Architektai išsaugojo netgi iš 19 šimtmečio išlikusias perdangas. Per aukštus atrodė patalpos, kad jas prišildyt, tai kadangi išliko dar visai neblogai tos senosios perdangos, jos taip pat čia eksponuoja, kad tartum pajaustumėm tų epochų kaitą. O štai čia matom dar išlikusias 16 amžiaus grindis,
tartum tokį siaurą koridoriuką. Matot, kaip aiškiai atsiskiria tas plytelės, jų raštas. Tai manoma, kad šitas koridoriuku čia jisai jungia tartum valdovų rūmus su šalia pastatytais 16 amžiaus vidury Radvilų rūmais. Ir iš tikrųjų, jei romantiškai pažvelgt į tą laikotarpį, tai turbūt galėtumėm įsivaizduoti, kad štai šito koridoriuku, šitom plytelėm, Žygimantas Augustas tiesiog galėjo aplankyti, keliauti šitom grindim pas Barborą Radvilaitę į tuos čia pat šalia rūmų stovėjusius Radvilų rūmus. O kalbant apie mano amžiaus, o galbūt net irgi jaunesnių žmonės, kurie dar prisimena tuos senuosius pionierių rūmus ir juose lankė įvairius būrelius, tai galėtų prisiminti, kad įeidavo į tuos pionierių rūmus štai pro šias duris. Ir jie čia eidavo štai tom pačiom plytelėm, kurios čia dabar išsaugotos, išlikusios. Na, žinoma, jos čia dar suklotos anksčiau, dar matyti 19-20 amžiaus sandoroj. Tada kildavo štai šitais laiptais į antrąjį aukštą, kuriuo mes dabar pakilsim. Jie taip pat yra išsaugoti, įspūdingi. Špižiniai laiptai, kuriais mes dabar lipam į viršų. O virš manęs yra toks eklektinis dekoras, baliustras, kurias turbūt dar tie vyresnio amžiaus žmonės prisimena. Šios freskos tai turbūt ne. Nes tais laikais, dar mūsų jaunystės laikais, šita freska jau buvo ištepta. Jinai turbūt buvo po tinku. Jinai yra surasta dabar tyrimų metu, vėl atidengta ir primena mums dar 19 šimtmečio pirmąją pusę. O dabar praversim dar vienas duris ir įeisim į atkurtą 19-20 amžiaus pradžios patalpą, išlikusius dekoro elementus. Dabar šit atkurta patalpa yra mūsų muziejaus biblioteka. Įspūdinga, graži patalpa, iš tikrųjų jinai turėjo išlikti. Ir štai yra gražus jai pritaikymas, nes iš tikrųjų per tos muziejaus egzistavimo metus, tai yra jau šiek tiek daugiau nei 10 metų, muziejus susikaupė labai įspūdinga biblioteka. Na ir dabar iš tikrųjų labai svarbu, kad šita tikrai įspūdingų rinkinių knygų, dokumentų rinkinių galėtų naudotis visi mūsų šalies piliečiai, svečiai. Tai štai šioje bibliotekoje užsisakė tas knygas. Jūs čia galėtumėt šitoje aplinkoje jomis pasinaudoti ir su šitą visą medžiagą, su visą tą informaciją susipažinti. Na, o čia dabar esam salėje, kurioje tartum galim peržvelgti visą ilgametė šitų rūmų atkūrimo istorija. Štai šiuose nuotraukose metai iš metų galim pastebėti, kaip keitėsi aplinka, kaip kilo pirmosios konstrukcijos rūmų, kaip atsikūrė erdvės, žmonės, kurie tiesiog atkūrinėjo rankomis, kruopščiai, aukščiausio lygmens profesionalai tuos interjerus, į kuriuos jūs palaipsniui perėsit, baigėdami ekskursiją štai šiame pirmajame mūsų rūmų maršrute. Bet šiandien tą maršrutą norėtųsi užbaigti štai šią salę. Salę, kurią mes vadinam aukotojų salę. Turbūt jie iš karto atkreipsi dėmesį į šalia jau esančias didžiulės lentas, kurios surašytos tos pirmųjų rėmėjų pavardės tų žmonių, kurie savo lėšomis prisidėjo prie šitų rūmų atkūrimo. Žinoma, šios rūmus atkūrė tokius, kokie jie dabar yra visa tauta. Juk atvirai sakant, mes visi, kartais gal ir nelabai savo norų, tačiau savo mokesčiais prisidėjom prie to, kad šitie rūmai atsirastų. Kad tai būtų ta vieta, kur galėtumėm vėl susirinkti ir kalbėti apie savo istoriją, praeitį. Ir be abejo, atėję čia iš karto pastebėsit varpą,
kaip svarbiausia turbūt tokį šitos salės akcentą. Šitas varpas yra įspūdingas tuo, kad yra tartum dar vieno varpo. Dar vieno varpo tartum dvynys, varpo, kuris kaba šiuo metu Kaune karo sodelyje. Turbūt žinot tą istoriją, kad tas varpas yra dovanotas mūsų išeivių, dar atsikuriant pirmąjį respublikai, kaip laisvės varpas. Atsikuriant antrąją respubliką ir mūsų išeiviai, kurie iš tikrųjų ankstyvuoju tyrimų atkūrimo laiku iš tikrųjų prisidėjo gana daug savo lėšomis, jie tiesiog pamąstė, kad žinoma, kaip būtų simboliška, jei toks pats varpas suskambėtų ir Vilnių, juk sugrįžo kartu su antrąja respublika ir pagrindinė sostinė Vilniui. Na, žinoma, keistai atrodytų, jei tas laisvės varpas iš laikinosios sostinės atkeliautų čia į sostinę, į senąją Vilnių. Todėl nusprendė nulieti dar vieną varpą, tokį dvynį. Ir štai šitas varpas anoje pusėje turi visiškai, yra kaip ir analogas tam kauniškiam varpui, su ta prieškario vytimis ir užrašu, kad laisvės nevertas tas, kas jos negina. O štai čia parašyta, kad šitas varpas skirtas tūkstantmečių ir valdovų rūmam, kaip mūsų praeities ir valstybės atkūrimo simboliui. Ir šitas varpas turbūt turėtų suskambėti kaip padėka, kaip sena krikščioniška tradicija daugelėje mūsų bažnyčių, kuomet varpo garsai skelbiama auka, džiaugsmas, įpūdingi kažkokie ypatingi įvykiai ar palydimas, miręs žmogus, varpo skambesys turi ypatingą simbolį. Kadangi gerbiamieji mūsų muziejaus lankytojai, jei ne jūs, tai jūsų tėvai ir seneliai tikrai yra prisidėję prie šitų rūmų atkūrimų. Tai dabar, naudodamasis tuo, kad esu šio muziejaus darbuotojas ir jūs palydį, tiesiog norėčiau, kad šito varpo skambesys būtų kaip padėka jums ir kaip prisiminimas mūsų praeities, tartum atskambėtų tas garsas iš tolimos senosios mūsų Lietuvos didžiosios kunigaikštystės laikų. Dėkoju, kad virtualiai apsilankėte muziejuje. Tikiuosi, kad patyrėte daug gražių įspūdžių. Tikimės, kad apsilankysite mūsų muziejuje gyvai, o šiuo metu sekite informaciją mūsų virtualioje erdvėje.